Pirmajame futbolo turnyre pereinamai savaitraščio Kėdainių kraštas Tauriai laimėti varžėsi rekordinis net 18 komandų skaičius. Be eilę metų salės futbolo turnyruose dalyvaujančių komandų, tokių kaip Kėdainiai, Savi, Bronas, Respublika, Veteranai, Vilainiai ir kitų, prisijungė net 4 sporto mokyklos jaunimo komandos bei futbolininkai iš mūsų ar net kaimyninio Raseinių rajono. Turnyrą organizavęs futbolo klubo Nevėžis prezidentas Saulius Kibiniauskas sakė, kad į varžybą susirenka daugybė fanų, nes komandų sudėtise gali registruotis ne tik profesionalai, bet ir kituose miestuose ar net šalyse žaidžiantys kėdainiečiai. Tad turnyras yra azartiškas ir įdomus. Tikrai čia galima pamatyti net ir ne vieną žvaigždę, kaip sakant, Lietuvos futbolo. Pavyzdys paprasčiausias, kad ir mūsų Marius Šinikas šiame etapo reiškia praeityje buvęs Kėdainių sporto mokyklos auglėtinis ir Kėdainių Nevėžio klubo žaidėjas. Šį sezoną tapo Latvijos vicečempionų žaidamas už Liepojos Metalurgą. Taip pat yra iš kėdainiečių dar ir Laurinas Rimavičius užėmęs A lygoj 4 vietą. Taip pat dauguma dar iš kitų miestų, ta prasme, kas Nevėžį atstovauja, panevėžiečiai ir kauniečiai, yra įvairių žaidėjų tikrai, kurie demonstruoja įdomų, gražų futbolą. O kas liečia šių metų turnyrą, tai tikrai jisai dar kartą parodo, kad futbolas Kėdainiuose tikrai gan aktyviai sportuojamas, gana patrauklus miesto bendruomeniai, kadangi dalyvauja rekordinis 18 komandų skaičius, 250 apie dalyvių, taip kad tikrai ir visos rungtynės, man pačiam teko dalyvauti visose, tikrai daug susirenka pasirkti, pasižiūrėti futbolo varžybą, taip kad gana įdomus. Turnyro finale susikovė Legiono ir Vilainių komandos. Vilainiečiai jau rungtynių pradžioje išsiveržė į priekį ir palaipsniui didindami persvarą užtikrintai laimėjo rezultatu 12-4. Po 4 įvarčius nugalėtojams finale pelnė Aivaras Lyberis ir Evaldas Kūgys. Taigi, jiems ir atiteko pereinamoji taurė ir diplomai. Asmeniniais prizais buvo apdovanoti rezultatyviausias turnyro žaidėjas Aivaras Lyberis iš Vilainių komandos, geriausias turnyro vartininkas Martynas Šležys iš Respublikos komandos, geriausias finalo žaidėjas Evaldas Kūgys iš Vilainių, vyriausias turnyro žaidėjas Saulius Vertelis iš Respublikos 36 komandos, jauniausias turnyro žaidėjas Lukas Berednigovas iš sporto mokyklos 98 metų komandos. Turnyro rėmėja šiemet pasirodžiusio savaitraščio Kėdainių kraštas redaktorė Ingrida Marijošienė tikino, jog sportinė laikraščio ir futbolo bei krepšinio aistruolių draugystė tęsis ir ateityje. Savaitraštis Kėdainių kraštas pradėtas leisti nesenai, rugsėjo mėnesį pirmas numeris pasirodė, jau pakankamai žinomas rajone ir nuo naujų metų bus ir prenumeruojamas, toj pasirodys ir prekybai. Žodžiu, o krepšinio turnyras pasibaigė Kėdainių krašto taurį laimėti ir iš karto prasidėjo futbolo turnyras. Ir tokia tradicija rajone nuo seno yra, kad rajono laikraštis rengia taurės turnyrus. Ir Kėdainių garsas tą darydavo, bet kadangi šiemet Kėdainių garsas nusprendė, kad to nebedarys, aišku, širdį skauda, kad tokia graži tradicija gali nutrūkti, tai žodžiu, mes tą tradiciją tęsiam. Ir Kėdainių krašto turnyras krepšinio, tai būtų jau buvęs 50-as, o futbolo tai 8-as. Žodžiu, ir kadangi naujas laikraštis perėmė, tai šiemet buvo pirmi turnyrai, bet tradicijos išlaikomos tos pačios.